Labai džiaugiuosi komanda, tikrai buvo gražus pasirodymas ir įveikėm tikrai labai pajėgius varžovus ir tapom Aukštaitijos zonos čempionais. Komanda visą sezoną žaidė stabiliai, rezultatyviai, praktiškai mes tik tai pralaimėjom vienas oficialiai rungtynę, o su prelegentais ir Vilniuje garbingai sukovojom vienas vienas, jie tik tai išlyginama įvartį savo žaidės net įsimušė, net praktiškai be progų buvo, mes turėjom labai daug progų ir šios rungtynės parodė, kad tikrai potencialas didelis, progų daug, dar ne viską išnaudojam ir galim žaisti su bet kokio lygio komanda veteranų. Mūsų komanda stabiliai jau žaidžia daug sezonų, tie patys žmonės, yra susižaidimas ir gal kitą kartą stipriau žaidžia susižaidus komanda negu to žvaigždės ir tą parodo. Šiemet irgi prelegentai nuėjo gal 5 etapus tauriai, tai irgi gan aukštas rezultatas yra, o kaip parodė rungtynės, mes praktiškai taip gan nesunkiai laimėjom. Tikslas tai yra čempionų vardas, nes ir pernai kovojom finale su žymiai silpnesnė komanda, ten susiklostė tokios aplinkybės, kad pralaimėjome, kur visi tikėjo didelės pergalės, bet dar kartą pasakau, futbolas yra futbolas. Dar ką norėjau pabrėžti, kad susikūrė akademija, manau, Alytui gerai, tai vėl didžiulė konkurencija, kaip pasakyti, skatina tuos senesnius trenerius irgi temtis, jau jie šiai dienai nepatenkinti labai, tai vėl džiugu, tai kada yra kažkokie tai pasipriešinimai, viską tik tai, aš manau, futbolui bus geriau už tai, kad kils meistriškumas, priversijos pasitempti, visa komanda kovojo, buvo vienas kumštis ir žmonės, ir turėjom ant pakeitimo gal 8 žmonės, kur gal biškį ir silpnes žmogus jis nesiveržė, jie ištei suprato, kad taip mes turime laimėti, grynai siekiam, tai paskaitau, kad yra labai geras kolektyvas ir kuriem tikrai noriu padėkoti. Tai yra daugelio metų praktiškai burta ta komanda ir aš matot ir rezultatai akivaizdus, nes ištisai praeitais metais tą Aukštaitiją laimėjom, tik aišku finalas nepasisekė, bet mūsų tikslas siekti.